Todėl dabar yra tas klausimas, kaip galime prisidėti. Ar galėtume pasakyti, kas jūs esate? Taip, aš esu jūsų Panevėžio, dirbu mokyklos, kurčiųjų ir neįgaliųjų ugdymo skyrius. Esu iš paskyrus vadovas. Tai yra visiškai naujas dalykas, veikia dauguma visų naudotojų tenai. Ir šiandieną šita diskusija yra iš tiesų pačiu laiku ir labai naudinga. Labai noriu padėkoti organizatoriui, kadangi kurčiųjų sistemoje mes matome be galo daug problemų, iškylančių ir dar ateityje iškylančių problemų. Ir laiku užbėgti už akių. Šiuo metu, kada kalbama apie įtraukti vis garsiau, manau, kad mūsų pagrindinis tikslas šiandien yra susidurti ir iškasti kelią tom problemom, kad kurtieji vaikai integruotų į bendrąjį ugdymo mokyklas, kad nepatirtų didelių problemų. Ką galiu pasakyti, kas šiandien buvo aptarta, tai ypatingai man patiko klausimas, kad buvo atkreiptas dėmesys į gestų kalbės vertėjus ir į metodininko etatą, kurie jau buvo įsteigti prieš porą metų ir šiuo metu yra manoma, kad tokie etatai yra būtina atnaujinti ir būtinas gestų kalbos vertėjo etatas. Kiekvienoje ugdymo įstaigoje, kuris mokosi visus metus keistis vaikais. Jeigu aš kalbėčiau apie dabartinę situaciją Panevėžyje, būtent Panevėžio Mikolajaus pagrindinėje mokykloje šiuo metu mokosi perėjimo mokiniai ir turime tokią šiuo metu situaciją, kad kol kas gestų kalbos vertėjų, kuriuos gauname iš vertėjų centro, pakanka. Bet šiandieną buvo išsakytas mintis, kad tokie vertėjai turėtų išrašyti visus ir tiesiog turėti specifinį žodyną tokį, koks yra įžodingas mokyklos. Nepakanka gestų kalbos vertėjams tų įgūdžių, kad jie šitą procesą galėtų pakankamai išversti, kas yra būtina susijęti su mokinių žodynų mokykloje. Taip pat šiandien labai džiaugiuosi, kad buvo aptarti kiti labai įdomūs klausimai, kurie yra svarbus visoms mokykloms. Šiuo metu mes mokinių, kurie laikys pamokėlimas, bet aš manau, kad šitas klausimas turi būti iš anksto rengiamas ir ruošiamasi jam taip, kad kitais metais, sakykime, kad pas mus atsirastų mokinių. Šitas problemas, kurios buvo iškyvę šiandien, tai yra pačių pritaikymo įmonių, kurių pritaikymo įmonių, kurių pritaikymo įmonių, kurių ačiū. Ar galėtumėte prisipratyti, kas jis atvyta? Esu Rastėja Kerščiai iš Kauno pramogų ugdymo centro. Tai buvęs Kauno kurčiųjų ugdymo centras, kuris nuo šių metų rugsėjo pirmos dienos buvo reorganizuotas ir prijungtas prie Kauno Tado Blogio ugdymo centro. Esu direktorius pavaduotojas. Šiandienos diskusijos metu galbūt pastebėjote kažką tokio, ką norėtumėte, kad tikrai būtų gyvenimo, bet kažką turbūt buvo tokio įspūdingo. Šiandien buvo iškelta tikrai daug klausimų, kurie yra labai svarbus ir labai aktualūs. Tiek mums kaip mokytojams, tiek mūsų vaikams. Ir labai sunku išrinkti tą vieną svarbiausią, kadangi visi tokie klausimai buvo svarbus. Bet jeigu žiūrint mūsų mokyklą, bet išėjimą situaciją, tai mums labai svarbu yra gestų kalbos mokymasis ir mokymas. Tai yra pedagogai, kaip darbuotojai. Todėl, kad nemažai mokytojų išėjo į pensiją, tiesiog keičiasi žmonės, atėjo nauji žmonės. Kadangi mokykla maža, mažai pamokų, tai ateina žmonės dirbantys kitose mokyklose. Ir jie ateina tokio papildomą darbą. Tai va, tai labai sunku juos užmotivuoti, labai sunku įtraukti į tą mokymąsi, kai negali suteikti tam sąlygų.
Ir apie labai norėtųsi turėti tokį žmogų, mokytoją ar tą metodinį pagėstų kalbos, kuris būtų pastoviai mokykloje ir kuris mokytų gėstų kalbos tiek pedagogus, tiek kitus darbuotojus, pastoviai įvairiais lygiais. Tai kas aktualiausia. Ačiū labai. Ar galėtumėte pasistatyti, kas jūs esate? Labai diena, esu Svetlana Denišienė, Lietuvos kultūrinio tikybiškumo ugdymo centro direktorė. Šiandieninė situacija Lietuvos geografijos kalbos egzaminas, kokia su tuo yra susijusi situacija, kaip jūs pritaikytumėte, man galėtų plačiau papasakoti. Taip, visų pirma, aš manau, kad toks egzaminas yra reikalingas. Tikrai tai yra pasiekimas, kuris yra natūralus. Šiai dienai mes turime lietuvių kalbos programą mokykloje, kuri apima 12 metų. Tai štai 12 metų mokiniai mokosi lietuvių kalbos ir gimtosios, kurių natūralu, kad tai turėtų užsibaigti egzaminą, kaip ir tas kokio tik dalyko mokymasis. Tai mokosi visus metus istorijos ir egzaminą, tai lietuvių kalbos egzaminas turi būti tikrai vienas iš pasirinkimų, o kartais turi būti visingas dalykas. Mažesnės maistas galėtų sėkmingai išlaikyti ir tuo pačiu užsitikrinti brandos atestatą. Ačiū.